Vakar ugniagesiai gelbėtojai skubėjo į visai šalia Kėdainių miesto esantį Janušavos kaimą. Bendrasis pagalbos centras sulaukė net kelių skambučių dėl dideliame plote degančios sausos žolės. 17:19 į nelaimės vietą Janušavos kaimo Juozo Urbšio gatvę išskubėjo Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesių gelbėtojų komanda. Vyrai vos per kelias minutes parankinėmis priemonėmis užgesino 5 arų plote degusią sausą žolę, sustabdė ugnies plitimą link gyvenamųjų pastatų. Tačiau gesinant gaisrą atsirado ir besipiktinančių žmonių. Lyg grybas po lietaus išdygęs vyriškis su laistytuvėliu rankose pyko ant aplinkinių kaimynų, jog šie kvietė ugniagesius. Jis esą pats būtų užgesinęs liepsnas. Vyras ėmė koneveikti savo darbą dirbančius visuomenės informavimo funkciją vykdančius žurnalistus. Man nereikia paskutį senelį. Aš nemėgstu aš pasakiau, kad nevalyti nepriduokęs. Teisimą jūs. Dėl ko jūs norite teismą mus paduoti? A jūs leidot mano leidimą gavot? O reikia leidimą viešoje vietoje filmuoti? Taip. Taip, davai, dinkit. Dėl ko kilo gaisras, neaišku. Netmetama ir ta versija, jog jis galėjo kilti dėl neatsargaus laužo kūrenimo ar net buvo sukeltas tyčia.